stabilumas ir tvarka yra geriau negu betvarkiai ir, ir hybridiniai karai. Aš pirmą kartą iš Marino šiandien supratau, koks iš tikrųjų, kad košmaras yra hybridinis karas ir kad Ukraina irgi reaguoja hybridiškai į tą hybridinę situaciją. Tai ir kad, kad tas dviprasmiškumas yra Na, žiak, čia, čia, labai... Čia dar, čia dar po to pavadinimu hybridinis yra slepiama valstybinės. Iš, iš dalys tai iš principo. Nesugebėjimas priimti sprendimų. Taip, mes, tai tolimesnis taip, taip. žaidimas tarp klanų. Tai reiškia, žaidimas ir pažeidinėjimas atskirų oligarhų interesam, oligarhų atvedusių ir tą patį Zelenskį taip. ir visus kitus į valdžią. Jisgi jis, jis, jis nenukrito, jis grojo pianinu su savo organu žinai, iki, iki to laiko, mm. kol, kol buvo atvestas iš šito vietos. Čia ja. reikia, reikia labai tiksliai suprast, kad... Į, bet reikia pasakyti, kad jisai bent jau piariškai savo Ukrainos Ukraino vaidmuo, herojiškas vaidmuo yra labai svarbus. Žiai, Tam, kad visuomenės aš, būtų aktyvios ir jos paš pasavo pasiduodančią veiklą. Tai labai, labai didelė pamoka Lietuvai. Taip. Nes mes matom čia žmogų, kuris yra na, visiškai nepasiruošęs darbui, kurį, atlikti, kurį turi atlikti. Ir vien todėl, kad ten buvo gražus perinis vaizdelis ir buvo pakankamai pinigų. Aš kalbu apie tas, kad jis buvo įkištas jo. į savo vietą. Lygiai tas pats Lietuva. Mes turim žmogų, kuris, aiškiai, įkištas į kažkokias tai pareigas vien todėl, kad jis turėjo senelį kuris, reiškia, kažkokiu tai metu nusiperinė valstybė. Ir štai jis dabar gali daryti, ką jis nori, vien todėl, kad jis, reiškia, yra, yra gavęs pagal paveldėjimo pozicijas. Tačiau mm. kaip, kaip tu žiūrėtum į tai, kad, pavyzdžiui, mano senelis damatologas buvo, kad, aš, kad visi leistųsi man <laughs> jam daintis rakydėti. Amen, o nu, čia maždaug tokio logikoje viskas vyksta. Jūlop, kad senelis nebuvo geras damatologas. Jis nebuvo damatologas. Ir jis visai nebuvo damatologas. <laughs> <laughs> Bet vadinosiu stomatologu. Ne, aš tiesiog noriu pateikti. <laughs> ne, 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 aš kalbu apie tą senę. Ne, ten senelė, anpa... ten senelė buvo stomatologu. Taip. A. Okulistė. Jeigu okuliste. jau tiksliau, kulistė. Seneliu. Tai kalbant apie... Vat jau paskutinis taškas iš, iš straipsnio, kurio dažnas jūsų neperskaitins, tai Davido Ignacijaus. Tai ten yra dar vienas paskutinis taškas, kalbant apie vienybę, kur Baidenas... Baidenas tokį... Vat, tikslų smūgelį suduoda su Švedijos ir Suomijos įstojimu į NATO. Pasirodo ir šitą. Apgalvojo ir šitą padarė. Ir, ir čia jisai rašo tokį dalyką, kad Bidenas e, norėjo parodyti, ta prasme, sunaikinti paskutinę Putino viltį, kad galima suskaldyti NATO. Vat dėl ko aš kalbu, kad dabar gabris visos tos sąjungos, regioninės koalicijos, kad davai ne žaidžiam atskirai, žaidžiam sekcijomis, tada važ pažaidžiam prieš prancūzus, pažaidžiam prieš vokiečius, dar ko nors. Bidenas žaidė visai kitaip, jisai norėdamas parodyti, kaip čia rašo Ignacijus, aš, gal jisai taip nedarė, bet Ignacijus rašo ir man tai patinka, kad jisai norėdamas užlugdyti paskutinę viltį NATO, kad galima, galima kažkaip tai tą vienybę sunaikinti, jisai atveža, atveda Suomiją ir Švediją. Ir jisai kaip čia prašo, kad Suomijos prezidentas atvyksta, pas, jie, jie kartu yra, ne, čia yra gruodis. Ir jie kalbasi apie šitą grėsmę ir sako, Bidenas sako, o imkime ir paskambinkime, o buvo naktis, sako Švedijos premjerai Magdalena Anderson. Ir jie pasusiskambino ir viskas baigėsi tuo kad va, dabar mes dar, turėsim dar du naujus narius, gal jeigu ten... Greičia, Nesužaidžiu, niekas nebūtų išviešinės tokių mm -hmm. ketinimų, jeigu mes nebūtume priimti. Bet tai faktas, kad, nu, vat, tas... Vat, Jeigu tai, kaip paprašė Ignacijus, nėra tiesa, bet taip reikėtų žaisti politikui. Ne emociškai, ne įsimylėti vieną ir kitą, neskaldyti. Ir tai, ką surašė Ignacijus, tai nėra jo kažkokios analizės taip. rezultatas. Na, iš tikrųjų, tai yra pateikta eilės Junktinė Amerikos valstybių tarnybų ir specialistų mm. duomenys ir, ir tai yra suderintas. Vaizdelis, kuris yra pateikiamas. Ir aš, pavyzdžiui, sutikinęs, kad taip ir buvo. Na, tu šiandien sakė, visokių baimbių, ar ne, dėl to, kad gali atsirasti tam tikrai regioniniai žaidimai, kad kažkas tai gali bandyti ten žaist arba po du kompėjai išsivirtis rybą. Taip. Na, aš noriu pasakyti, kad su tokiais sprendimu siūlymais dabar kas išstoja pagrindai. Istoja Jansonas. Taip. Ja, bet jis įstoja ne todėl, kad tai būtų Ypatingai reikalingas sprendimas. Tai yra vienas iš būdų mobilizuoti visus e, reikalingam veikimui. Bet to jie kukiausiai supranta, kad yra tam tikros ribos, per kurias kai kurios valstybės neperžings. Jeigu bus turkai, kurie neperžings per tam tikrą ribą. Tie patys vokiečiai su prancūzijos. Mes nekartą čia kalbėjom pas jūsų studiją kad Britai buvo išstumti iš ES, jie neišejo patys. Net ir dabar Johnsonas demonstruoja, kaip puikiai moka Britai dėliuoti politinius pasienus. Taigi aš nemanau, kad čia reikėtų bijotis šitos situacijos. Tai yra bendro žaidimo vienas iš elementų, bet nuo to tokio idealaus vaizdelio, kai visi čia, žinai, suglaužia pečius ir, ir be jokio paspaudimo, be jokio, e, reiškia, prievartos elemento puola padėti Ukrainai, tokio dalyko nebuvo, nėra ir nebus. Tam yra reikalinga instrumentai. Ir štai tie regioniniai žaidimai yra tokiais instrumentais. Mm. Na, aišku.